Susikaupę, tylę, spaudžią ir važiuojame. Gražusis kunigaikščio Mykolo Oginskio dvaras visada buvo pilnas augalų. Prie raudono plytų pilaitės laikrodinės prisišliejusioje vasaros oranžerijoje vyriausiojo sodininko ir sodo darbininkų prižiūrimi augo, lapojo. Žiedus skleidė įvairiausi pietų kraštų egzotiniai augalai. Time when the gentlemen who came to Plungė would have where to stay. Since that time, when the clock tower was built, the bell in Florence, in Italy. The royal Earl Zuboff won knowledge in architecture, so he was honored to make a project on designing clock tower. Yeah. Project on design was built. The bell still rings until today.